pasaka apie driežiuką ir akmenuką. Pakely guli akmenukas, toks nedidukas, lyg duonos kepaliukas. Bet kaip nuostabu, ant jo nugarėlę saulutėje šildosi driežiukas. Pridėjo pirštą prie lūpų senelis. Sėliname pirštų galiukais, kad driežiuko neišgąsdintume. Koks jis mielas! 5 pirštukai, kaip ir mano, bet kokie plonučiai. Ir juodos akytės, ir burnytė, iš kurios kyščioja liežuvėlis. Seneli, parsineškime jį namo, prašau. Matyt, per garsiai pasakiau, driežiukas nuvirvėjo nuo akmenuko ir pasislėpė. Tik uodegytė švystelėjo. O tu, Rozalija, ar norėtum, kad tave koks milžinas sučiuptų ir pasinešęs namo uždarytų į narvą? Įsivaizduok, kad niekada negalėtum vaikščioti žole, žiūrėti į debesis, lepinti saulutėje. Sako senelis. Oi, kaip būtų šiurpu! Nematyčiau tuomet nei mamos, nei tėčio, nei tavęs. Gal ir driežiukas turi savo šeimą? Tikriausiai. Gūžteli pečiai senelis ir atspėja mano mintį. O dabar turbūt prašysi pasakėlės apie driežiuką, ar ne? Apsidžiaugusi makteliu galvą apie driežiuką senelį ir apie jo akmenuką. Seniai, seniai per giją keliavo milžinas. Jis kaip ir mudu, pamatė driežiuką ant akmenuko. Oi, koks tu mažas, vos įžiūriu, nusijuokė milžinas, net medžiai sulingavo. Toks jau esu, ramiai atsakė driežiukas. Na, turbūt nelengva būti tokiam mažam, pakreipė galvą milžinas. Visų turi bijoti, ar ne? Priešui tenka saugotis, tarė driežiukas. O ar nenorėtum paūdėti, būtum toks kaip aš, galėtume draugauti ir nieko bijoti nereikėtų, nes visi drebėtų vos tave išvydę, pasiūlė milžinas. Mat jis irgi užaugo iš burtininkės gavęs stebuklingo augimo eliksyro, o iki tol buvo paprastas žmogus. Eliksyro dar buvo likę butelėje, tad milžinas ir ketino jo driežiukui pasiūlyti. Driežiukas susimastė. Būti dideliam gal ir neblogai, bet... O mano akmenukas irgi užaugs, paklausė jis milžino. Ne, paburtė galvą milžinas, akmenį eliksyro neužteks. Tada nenoriu, apsisprendė driežiukas. Tada mūtų geriau liksime maži ir aš ir mano akmenukas. Suprantu, driežiuką, akmenukas jo draugas. Aš irgi turiu draugų. O ką? Pirmas ateina į galvą senelis.